Tikrai, patikėkit, kokio nors Naujojo Zelandijoje, ten Amerikoje ir taip toliau, apie tą Lietuvą, nu, nežinau, gal tos Grybauskaitės ir girdėjo kas nors, bet šiaip tai labai, nu, labai mažai ten tų žmonių iš Rilanko ir dar kažkur, bet jie visi prieidavo prie manęs ir dėkodavo ir pasakydavo, tokios atsakymos, sako, mes negalim pamiršti. Ta prasme, kai buvo Svamė vizitas ir jie sužinojo, kad mes iš Lietuvos, aišku, dėka Svamė, jie sužinojo, nes Svamės priejo prie mūsų ir pasakė, Lietuvėnė. Ir jis visą laiką, jis niekam nesakydavo, bet jis prieidavo prie manęs ir prie Dimos, Dimai pasakydavo, rašo, Lietuvėnė. Ir taip, nu, būdavo labai labai iš tikrųjų malonu. Ir net kai jis buvo, ten buvo, mes atidrinėjo Svamės ligoninę ir mes buvome, nu, kartu visi. Ir buvo ten kažkoks ministras, nu, ten, žodžiu, ir jisai priejo prie mūsų vėl su Dima. Dima sėdėjo, nu, ten vyrų pusėje, aš sėdėjau šito, jis iš pradžių priejo prie manęs su Patrė, sako, ir čia jie ne, tam ministrui, kad priejo prie Dima, sako, prašo. Taip labai. Tai va, dėka to mūsų atsako, iš tikrųjų, mes, nu, ne tik, visi išgirdo tie žmonės apie Lietuvą. Ir visi dabar žino, kur yra ta Lietuva, ir jie labai, labai, nu, visi dėkoja, iš tikrųjų. Tai va, ta meilė pajuto visi ne tik, kurie buvo toj salėj, bet ir tie žmonės, kurie buvo už ekranų ribų, sakyk, tai žiūrėjo per televiziją, nu, ten per YouTube'ą tik. Tai tas labai... Ir tave Reda minėjo, gerų žodžių. Aš labai dėkoju, bet aš vaikščiau visą laiką ir... O kokie tie lietuviai faini? Visą laiką jumis, jūs kartu dainavot irgi. Atleiskite, kai prašalį ten kažkas padainavo mūsų tam koncerte ten. Bet aš su jumis irgi galvojau, reikia pasiimti na tokiam planėm visiek Lietuvą. Ir aš labai manau, kad mes labai iš tikrųjų esam, nu, nežinau, panašus į tą Singapūrą, todėl kad kai Singapūras dainuoja, aš jaučiu tą patį, kai jaučiu, tada jautėsi per mūsų satsangą, kai buvo Svamis. Nes, nu, tokia va ta, ir jie tikrai labai myli. Nu, Svamis, ir Svamis skrysdamas bet kur, jis skrenda per Singapūrą. Ir jisai būna pas juos labai dažnai. Ir kai jie prisistatinėjo, vat jis, aš manau, kad jis specialiai padarė tai, kas parodė, kas per žmonės. Nes visi galvoja, kad ten, nu, kažkokie, ten yra visi žmonės iš verslų. Ten yra ir gydytojai, ir dailininkai, ir teisininkai. Normalūs absoliučiai žmonės, ne kažkokie šventieji. Nu taip, paprasti žmonės iš visokių profesijų. Ir tas iš tikrųjų yra stebuklinga ir kiek jie daro tų darbų. Bet aš noriu pasakyti, kad labai svarbu buvo, vienas buvo toks susitikimas, kai mūsų tikrai Svamis pakvietė ir buvo labai, viskas labai rimta, vyko viskas 6 valandas, mes jau taip prasidėjome. 35 šalis turėjo pristatyti savo SEVOS programus, tai yra tai, ką mes darome. Ir Lietuva buvo neišimtis, tame? Ir mums liepė padaryti slaidą, mes su Raselė ten klyjavom 2 paras. Ir, nu, ir ruošiam kalbą apie tai, kad mes neturim kol kas grupinės SEVOS, o turim tik tai asmeninę, kiekvienas kažką daro. Ir žmonės ten, Lola siuntė nuotraukas iš ligoninės, kažkas ten dar kažkur. Tai va, žinokit, kai jie pradėjo pristatyti, nu, mes atėjom, Svamis atėjo toks rimtas, aš jaučiausi, kaip kažkada, kai buvo versle, aš jaučiausi, kaip per tokią gerą rimtą verslo konferenciją. Ten mineralis visiems buvo padėtas, ir mikrofonai, reiškia, ten slaidai, visi jie išeidavo, ten turėjo reprezentuoti. Ir o mums pasakė, reiškia, kad jūs turite pasėdėti ir pažiūrėti ir pasimokyti iš jų, iš tų, kurie, reiškia, pristatymėjo tas šalis. Tai, kai jie, žinokit, pradėjo pasakoti, tu kaip jėstų man pasistuoja. Jūs neįsivaizduojat, kokie projektai vyksta ir kaip keičiasi pasaulis. Jeigu, nu, apie pinigus aš nekalbėsiu, tai nėra esmė iš tikrųjų, bet kadangi šalis labai didžiulis, aišku, kaip Amerika, pavyzdžiui, 12 milijonų dolerių, ne, pavyzdžiui, per praeitus metus tiek buvo surinkta labdaros. Jie, reiškia, automatiškai Amerika padeda toms šalims, kurie negali surinkti pinigų, ten Fidži, dar kažkas, kurie atidarinėja ligoninę, nes tik toliau. Anglija, kažkas ten irgi, ten 1 200 000 svarų, nu, tokios sumos ten. Bet čia yra ne apie pinigus, bet šiaip, kiek daro Šri Lanka, Malaizija, kur tikrai žmonės neturi visiškai pinigų, kur labai ir skurdas. Kokius stebuklus jie daro, kokias ligoninės jie atidarinėja, kokius centrus. Ir aš klausiu, aš jau pas juos ir klausiu, kaip, kiek jūsų žmonių, nesakau, bet žinot, pas mus labai mažai žmonių, mūsų ten pastovi renkasi, va ten apie 20 plus, jis sako, mūsų irgi tiek pat. Nu, galvoju,
Kaip čia? O, nu, nes buvo pas, nu, vienas argumentas, kad mes, nu, negalim dar padaryti, nes mūsų labai mažai, mes taip pat nelabai mes čia sugebam. Jis sako, tai mūsų pastovi irgi tie pat. 20-15 žmonių, Singapūras man sako, 25-20 žmonių, viskas. Nu, gerai, sakau, nu, o kaip, tai viskas įvyko. Sako, žinokit, mes tik reikia pradėti. Ir visi absoliučiai pasakė tą patį. Reikia pradėti nuo vieno darbo, nuo kažkokio, vieno mažo projekto. Kai jūs, sako, padarysit žingsnį, jūs nebeturėsit kur dėti. Svamis užsūks tokią, nu, makaliuzę, kad jūs, sako, spėsit tik tai O ir A sakyti, nes ten bus tiesiog, kaip ten sakė, šviesos greičiu viskas. Nesuprantama, atsiranda žemė, tie ašramai, ligoninės, iš kažkur ateina tie pinigai, iš kažkur ateina žmonės, reikia teisininko, ateina teisininkas, reikia gydytojo, ateina gydytojas, reikia, mes jau turim gydytoją, ne du. Tai va, tai tiesiog, va, ir aš manau, kad šiandien dienos tą, ką paskaitė Raselė mums, ten buvo būtent apie tai pasakyta, kad jeigu mes visi pradėsime daryti tai, kas kiekvienas mokam labai gerai, tai mums viskas pavyks, viskas absoliučiai. Ir tų projektų yra tikrai labai milijonas, mums nereikia kurti nieko naujo, galima dabar pradėti jungtis. Aš noriu pasakyti, vat, pavyzdžiui, šiuo metu Maltiečių ordinas parašė prašymą, jie turi puikų projektą, kuris vadinasi karštas maistas ant ratų. Jie 60 senelių veža karštą maistą. Vasario mėnesį jau jie nebeturi pinigų iš ko vežti. 60 senelių liks be karšto maisto. Mes sėdėm, nu, ta prasme, taip, pinigai tai yra 1180 eurų į mėnesį, tai kainuoja tas projektas, bet aš ne apie pinigus. Aš apie tai, kad, pavyzdžiui, galima kažką virti, galima kažkiais produktais, galima visai. Tiesiog mums reikia, nu, tokių projektų yra milijonai ir mes tiesiog tą galim pradėti daryti ir tikslas va toks ir ne kažkoks kitoks. Va, ir tas albumas, tai ir mūsų susitikimai, tie satsangai, viską, bet tarp kitko, mes jau nebeturim kelio atgal, kadangi tas slaidas apie Sevą buvo pristatytas, ten viskas buvo surašyta. Richardas Badžanos organizuoja, Reda organizuoja giesmių dainavimo choras ir šokiai pokiai. Va. Ir, reiškia, ir visi kiti projektai, ta prasme, ten Lola tada dar ėjo pas senelius, mokino piešti, kažkas ten, nu, viską mes surašėm, ką mes žinojom, kas ką darė ir kas ką galėtų daryti. Tai vat aš labai noriu paprašyti. Tam, kad mes pradėtume, galbūt mes galim pradžioj surašyti, kas ką žino, kur ką galima būtų daryti, pavyzdžiui, kauniečiai susiranda Kaune, vilniečiai susiranda Vilniui, Klaipėdos susiranda Klaipėdui, prisijungti prie kažko, arba jeigu turit savo projektą kažkokį, ką mes galėtumėm daryti, pabandykim daryti kažką. Būtų tai savaitgalinė sriuba, dalinimo sriubos, valio. Nes visiškai nesvarbu. Aš manau, kad tai yra labai, labai, nu, maži tie darbai ir mes galim, ir, pavyzdžiui, vieną kartą per mėnesį mes tikrai galim padaryti kažkokiam mieste, tai vieną kartą į du mėnesius, visi kartu susijungti, kaip mes dabar susijungiam per mūsų satsangus. Ja. Tai pirmiausias žingsnis, kaip man taip atrodo, susirasti tą dalyką, ką kiekvienas miestas galėtų daryti. Visur yra savo kažkokia mažytė, ta komanda mūsų tikrai nedidelė, bet aš jums sakau, visi turi tokią pat komandą. Visi absoliučiai, bet jie daro labai labai daug. Ir kas atsitiktų, ta asamblėja 6 valandas, reiškia, truko, vargšiau vačią laukia, nes jie turėjo gal, nu, reiškia, svamis turėjo išėti ten po valandos pusantros, o mes išėjom po 6 valandų, taip mes buvom. Ir išėjo savis priejo, kaip visada, prie manęs sudimu, ir pasakė, reiškia, ruoškitės, ir galvokite apie tai, kaip jūs sukursite tos trastus. Nes per 10 metų ateinančių tokie įvykiai bus, reiškia, kad žmonijai bus, nu, svamis kūrė, ką aš noriu pasakyti, dėl ko ta asamblėja. Svamis kūrė pasaulinę Sevos grupių sistemą. Tai yra pasaulinis didžiulis fondas, kuris teiks pagalbą visame pasaulyje. Ir tai yra be galo svarbu, jisai pasakė, nes, nu, per ateinančius 10 metų tai bus labai labai reikalinga. Visai žmonijai. Ir tai bus, ir po 10 metų, jis pasakė, tai bus didžiausia organizacija pasaulyje. Tai įsivaizduokit, kokie tai yra mastai. Ir jūs patikėkit, tokios didžiulės šalis, Lenkija šalia mūsų yra, bet Lenkijos savis nebuvo. Jisai
nebuvo Baltarusijoje, jis nebuvo Ukrainoje, jis atvažiavo į Lietuvą, kur mūsų yra 2,5 milijonų, ar lygiai dar, aš jau nebežinau, ar lygiai 2,5 čia milijonų. Tai įsivaizduokit, kokią mes turim, vis vien misija mūsų kažkokia yra ir jinai yra labai svarbi. Ir reiškia, tas trastas, kuris mes dabar turim, nu trastas tas VŠI, kurią mes turim dabar, mes pasakėm, jie sako, jūs neturit, sako, ne, mes turim, sako, ne, čia yra, nu, ne visai tai. Aš suprantu, ten, kai jie rodė tos VŠI savo, tai tos VŠI visą laiką įeina kažkas iš Indijos, reiškia, atstovų, kurie jau ten kontroliuoja tą visą, nu, ten darbus tos visus ir taip toliau. Tai va, tai bet jisai mums pasakė labai aiškiai, kad mes turim ruoštis. Ir aš pasinaudojau progą, ten du kartus mes skrydom su juo, ten buvo, mes turėjom 4 skrydžius iš vis, ir kiekvieną grupę, kad, nu, kad būtų nenuskriausta, mes galėjom, du kartus mes skrydom su vami, viename lėktuve. Iš tikrųjų jausmas, tai vat aš to labai noriu pasidalyti, nes jausmas nepakartojamas vien dėl to, kad tu galvoji, kad tu su Dievu danguje esi. Ir jis tave net sugebėjo iki dangaus jau nusinešti. Jisai ir ten tas bendravimas buvo, nu, jisai atsistoja ir jisai eina per peilių. Ir mums pasisekė tai, kad mūsų abudu skrydžiai buvo tie ilgieji skrydžiai, kai mes turėjome skristi ten 2,5 valandos. Ir vat vienas tas pats pirmas skrydis, mes turim skristi, viskas išeina stiuardesė, neša maistą ir po jos eina svajamas. Ir tas stiuardesės vizuoja skrydis 2,5 valandos. Ir stiuardesė, reiškia, dalina tą maistą, iš paskos eina svajamas, dalina visiems tą šokoladus, su visai šnekasi. Ir staiga sako, mes leidžiamės. Aš sakau, taip, nu, kušas lėktuvas sugedo, nes, nu, kaip jis, mes galim leistis, nes, nu, mes tik pradėjom skrysti, o skrydis 2,5 valandos. Ir žiūriu, svamis jau taip, nu, pradėjo skubėti, jau to šokoladus taip jau greičiau dalyti, jau mažiau šneka. Ir įsivaizduoti, mes nusileidžiam. Ir visi žmonės šokia, nes mes nusileidžiam ten, kur reikia. Ką jisai padarė su laiku, mes, nu, visi, absoliučiai visas lėktuvas buvo šokia. Mes skridom, nu, maksimum 40 minučių. O pagal laiką viskas 2,5 valandos normaliai atlaikyti, bet laikas išnyko. Jis tiesiog panaikino visiškai tą laiką ir nes tordesė nespėjo per, nu, įsivaizduokit, per skrydį išdalyti maisto. Nu, tam skrydį, kuris turėjo būti 2,5 valandos. Tai ten buvo, nu, stebuklinga ta kelionė ir aš, nu, tikrai labai labai norėčiau labai daug visko pasidalinti, bet nedėk mes turim to daug laiko. Aš manau, kad visiems mes surasim tą laiką ir tą padarysim. Mes susitiksim. Dar susitiksim ir tiesiog sakau, kad ta žinia mums ir aš lėktuvę visą laiką, aš turėjau tik vieną klausimą, visą laiką lėktuvę, aš jau klausau, svami, ką mes turim daryti, mums pasakyk, kokie, nu, kaip mes tau galim tarnauti, kaip Lietuva tau gali pasitarnauti. Ir jis man sako, jūs dabar, jūs sako, ramiai, dabar renkatės kartu, ką aš pasakiau, daryti tos atsakus. Ir buvo truputį kažką žingsnis po žingsnio. Nes aš visą laiką ten, nu, mūsų daug, bet mes labai norim, mūsų labai mažai, mes labai kažką norim padaryti, bet nežinom ką, nuo ko pradėti. Ir jisai man sakė visą laiką, ramiai, step by step, slowly, slowly. Ta prasme, mes einam savo žingsnį, ten kažkur mes gal ir vėluojam, bet aš manau, kad mes einam. Taip jis man pasakė ir jisai 2 kartus, aš jau to klausiu, ir 2 kartus jis atsakė tą patį. Tai, kad mes jau renkamės, nors vieną kartą į mėnesį, nu, stengiamės, tai yra labai labai svarbu. Dabar, jeigu mes pradėsime tą diską leisti, jeigu mes Richardas darys badžanas Vilniuje, juk galėsime mes kažkaip ir prisijungti kartais ir Vilniuje, kartais ir kažkur, bus šilčiau, važiuosim visi Klaipėdai, Palangą, prie jūros. Va. Bet svarbiausia... reikia patalpos. Taip, tai va dabar, dėl pat, kaip tik, va, tu mane, tu pagal priminti. Ir dėl to, ir toks dalykas dabar yra... Jeigu mes darom kažkokį satsangą, nu dabar mes čia vat kambarėlį tokį čia susiradom, bet šiaip, jeigu kažkur ten salė kažkokia, kur mes turim pianiną ar kažką, nu kainuoja tai kažkur apie 80 eurų kartais tas satsangas. Ir mes pagalvojam, kažkas, kas turi patalpas kai kūne? Jolita. Jolita. Aišku, kas namuoja. Nu, dar turėtų jis. Nu vat, pavyzdžiui, turi Jolita kūne patalpas. Ir galbūt mums vertėtų kaip tik turėti tas patalpas pastovis kažkokias susirasti ir turėti, nors Kaune, todėl kad... Pas mane iš tikrųjų gerai, šiaip jau patogu. Jo. Nu, vat galima būtų, nu, kad kažkaip mums būtų pastovi vieta ir kad kažką galima būtų pradėti veikti. Nes ten va, visą laiką stovi tas, nieks jis naudoja dabar tik visą laiką. O kur tai yra? Aš Sinkiškio, nuo Kauno 30 km. 30 km. Į Klaipėdos pusę. Nu, vat reikia žiūrėti. Nu, aš tiesiog pamąstymui dabar, vat, kad susi... Ir aišku, nu, dėl badžano, vat, mums tos vietos labai reikėtų, kad mes galėtume tos badžanas daryti.
Tai kas svarbiausiai dabar lieka ir kas yra labai aišku. Vieną kartą į mėnesį mes stengiamės rinktis. Tikrai, nu kaip ta prasme. Tai kartu dabar jau mes galbūt mes darysim tokias tiesiog visą dieną, nes kadangi prisijungs repeticijos dabar jau. Ir tada mes galėsime ir satsangą kartu kažkiek, ir ta prasme, ir tą, ką mes sugalvojame, ne? Kitas dalykas lieka, reiškia, mes visi kartu turim su tom knygom, ne? Kad mes, jeigu mes norim, kad kuo greičiau išeitų antroji knyga, tai mums reikalingas, jeigu kas nors, va, nu, vėl paleidžiam tą mintį, kad jeigu, nes mums reikalingas dar redaktorius. Nes redaktorių mums trūksta, yra tik viena dainelė, jinai užsiemusi dar kitais darbais, dėl to yra, gal jeigu atsirastų redaktorius, kuris galėtų jai padėti, būtų labai labai fine. Tai va, tas labai labai svarbu. Nu ir knygos. Kai kur galim, nusinešam, kas nors į jogą vaikšto, gal kam nors, nu, ta prasme, va, tokiais elementariais darbais, man atrodo, mes galime padaryti, pasalintiną padėsim restorane. Nu, visur, žinokit, nu, tikrai, tai nėra kažkas. Aš manau, kad tai turi eiti plačiai, tai nebūtinai tarp tik tai tų žmonių, kurie apie tai jau žino. Kaip tik, mes turime eiti kažkur į paprastas erdves, kaip Singapūrė, visi paprasti žmonės, visi dar, nu, turiu minį, tie žmonės, kurie gyvena sociume, kurie neatsiskyrėliai, ne vienuoliai, jie gyvena, jie turi šeimas, jie dirba, jie turi verslus, jie turi pinigų ir dėl to pas juos tai vyksta viskas, nu, kažkaip labai greitai, fantastiškai ir tos kalėdos aš verkiau tikrai iš tos laimės. Kaip vaikas, aš žiūrėjau kalėdas, tas kaip buvo, kai jie atsivežė į Singapūrą, tą senelį šalį. Nu, tai buvo kažkas. Ir įsivaizduojat lėktuvais, juk tai irgi didžiuliai, nu viskas, bet kaip jie sugeba visko padaryti, aš neįsivaizduoju. Dirbdami rimtus darbus, ta prasme, būdami ten teisininkais, gydytojais ir taip toliau, turėdami budėjimus ir va.